jau Vilniui. Kur važiuojam, jau į ką darys? Kur išvarai? Išvarau į nežinomybę. Į turbūt gal vieną iš tokių stipresnių gyvenime iššūkių, kad bus uždarytas 2 savaitės su 9 dar nepažįstamais žmonėmis. Bus visokios užduotis, bus visokie, aš iš tikrųjų tiesiog dabar spėlioju, nieko net neįsivaizduoju, kas laukia, o su konkrentit, kur važiuoju, važiuoju į realybę šou. Visupis tą gautrys realybę šou. Kodėl varau? Šiaip, va, sumaišiau ir varau. Pažiūrėsim, kas gausis. Šiaip, planas būt savim, nes 2 savaitės išvaidint charakterį tikrai būtų sudėtinga. Aš savim pasitikiu, aš žinau savo vertę, aš žinau savo nuomonę. Gerbiu save, gerbiu ir kitus, tai tai rodysim. Tai rodysim. Paskutinis cigaras. Ir kai jau skambinu, jau laukia. O mes labai skaniai vėluojam. Paskutinė. Ačiū visiems, kas žiūrėjot, ačiū visiems, kas palaikėt. Ir vertinu visų palaikymą. Daug gražių žodžių prieš va šitą šou gavau. Vien dėl jūsų aš toks esu pasitikinti savim. Tik dėl jūsų. Esu vienas laukienė karys. Reik komandas, reik draugų, reik artimų šalia. O aš jos turiu ir va, matom pasiekmes. Tai va, viskas natūralu, nieks nesuvaidinta, tikra realybė. Matot mano būsiną, matot mano emociją prieš važiavimą. Ir matot šaltas protas, šaltas visiškai atsipalaidavęs. Ir kiti gal bijo, gal nemėgoja naktį, aš sapnavo man, tai ba. Labai gerai. Gerą dieną. Pagaminilka. Žinai, duok savo telefoną, išjungi artimųjų sąrašo 3. Pamiršau. Aš mintinai žinau. Išjungi, ne? Išjungiam. Jo, artimųjų sąrašo. Metar. Nepasėmė, mintinai moko. Mum reikia. A, jum reikia? Jo, nu gerai, žiūrėk, tada bus vėliau. Viskas, rašysim. Mašinoje mirtina tyla, važiuojam iki vietos ir... Ir viskas žinosite mažiais į vietą. Tai gerai? Sveikas atvykęs į realybę šou. Opa. Pripažinkime, tiek, kiek spėjo projekte nuveikti Ofelija ir Patricija, sugebėtų ne kiekvienas. O kaip šias 2 savaitės gyveno mūsų stipruolis, finalininkas Ivas. Labas, Ivas. Vytautas, labas. Vytautas, gerai. Įvukas, ne? Įvukas, gerai. Įvukas, wow, jas namas gražiai. Čia atvykdamas iš tikrųjų jaučiausi tikrai stiprus psichologiškai ir pasiruošęs. Buvau nusiteikęs viskam. Prie kažkokių problemų, iššūkių, nu, kad kažkas išgazinti nebuvo. Žmogus, kuris nerodo emocijų ir nesupranti, ką jis galvoja. 6x5. Be šansų. 6x5. Labai lengva. 30. O, puiku. O 4x5? 20. O, bet kartais gera pagalvot, ne? Pramaištyt galvą. Ne viena iš tų merginų, kurie, jeigu tu nerodai dėmesio, reikalauja? Reikalauja. Ir viskas, čia toks ir gėjimas ir yra. Jo, tai merginų dėmesys gan greit atėjo. Pajaučiu, kad šiek tiek gal nužiūrimė, ar kaip čia pasakyt, kad... Jis buvo tiesiog kaip brožoliukas, sakyčiau, savo pusės, bet iš charakterio pusės jam buvo pradžiai labai sunku, nes jie labai nuvertina, kad pasikėlusis yra žmogusis. Na, žodžiu, iš pradžių man nepatiko jisai ir aš su juo tiesiog kaip prikolo vaibas buvo. Taip, bet čia taip pasakyti, ne prikolo vaibas, bet prikolinau su juo, na, žodžiu. Pradėjau pastebėti, kad gal kažkokia ugnelė tarp mūsų įvyko, bet manau, gal man tik pasirodėtų. Aš tai manau, kam nepatiktų Ivas. Kaip ir minėjau, šį projektą tikrai neatvažiavau nei merginas ieškoti nei ką, ir tų merginų dėmesio nesureikšminau, bet vis tiek aš vyras, priemu jas. Malonus ir geras jausmas, kai tave mergina žiūri ir šypsosi nerealiai. Tas tikrai davė irgi tokią pasitikėjimą savam. Ir toks kaip ir ne vienas jaučiaus būdamas čia.
Sveiki, Hebrytė. Ką, baigės? Baigės Ivo 2 savaičių kančios. Važiuojam jį pasimt. Sugalvojam pasimti jį įdomiau. Skrysim pas jį. Tiesiai su sraigtasparniu. Ir pasimsim jį iš tos sodybos. Žiūriu mepsus, kur galėtumėm geriau nusileisti jį pasimt. Ir ką, reikia transporto. Reikia transporto, reikia skambinti draugam. Sveikas gyvas, Ernestai. Labas. Reikia pagalbas, reikia transporto. Galbūt išeitų atlėkti jums su Hebryte, paimt mane ir ką, važiuojam? Važiuojam, pasimsim Vuką. Okei, va, toj, paimsiu draugą, porą mašinyčių ir atvažiuojam. Tai ten tave ir paimt, ne? Okei, jo, aš čia lauksiu pro langą, matau, jūs tik atvažiuojat, išeinu ir judam. Visio, iki greito okay, tada. Okei, neužilgo būsiu tada. Okay. Ačiū, iki. O, Hebrytė. Iš mano muzono gyvena tik kvepuoja tvorą. Atstumsiu kaip slabotkį ir nubysiu tau tą orą. Įsitrauktų savo blogį, nes atneši dar nalogą. Iš vakaro tik sotkį, o ryte vėl suka blogą. Lekiamės pro kodą. O, Hebrytė, judam. Greit sustiksim su Ivuku. Kavytės. Espreso. Nu, greičiau, aparatas jau nebespėja pagal mus, mes jau vėluojame grafiką. 4, važiuojam, 6. Energijos, mums reikia energijos. Škoda yra kofirma. Vytintos jautinos pardačiau. Sveiki. Sveiki, kokia kava? Juoda kavytė, vandenukas, mūds bachėje man duokit. Ką tave? Pasikelti mūdui, nuotaikytį. Va taip. A jūs neturi telefoną, mano brolis dalyvauja realybės šou ir šiandien yra finalas. Ir jeigu jūs paspausinat balsą, labai duotų daug. Davai visių žibuką prabalsuojam. Ivuks for the win. Ivukas? Ivukas on top. Balsuoti. Labai gerai. Biški. Turn off the camera, Kaip atrodo? Life goes on, I need all my babies. Woke up, looking for the broccoli. High key, keep a horn on me, that could my seat. IP, ownership, the blueprint is by me. Mr. Get off, I get off at my feet. Pasižiūrėkit, parodyk biški. Ką mes čia turim? Turim va tokių lėktuvėlių. Turim sraigtą, kurį jums filmavau, rodžiau. Turi gedimą. Bet mūsų draugai pasirūpino ir vis tiek mums organizavo naują lėktuviuką. Einam, parodysim, su kuo skrysim. Šiandien pasivuką. Opa. Bet gerai. Viskas čia gerai. Pagal planą. Tai va, valandą laiko turim ir skrendam, pasimsim vuką. Pam. It's a miracle, it's a fucking miracle. Blessing all these hoes, this shit is spirit. I can't do no dirty bitch, scratch off the cereal. Scratch off that shit. Plus I'm dripping all this gold, I feel imperial. I'm feeling marvelous, I just copped a new drop today. Plus I got them bangers, make it rock away. Bitch, I do my thing, I'm out here living good, bitch. Made a half a million in my fucking hood. My hood, Slide doing 100 down the interstate. Out here checking traps, trying to penetrate. Varom. Thank you.
vyksta laivas, viskas bus įrašyta į istorijos vadovėlis, kaip jau sako. Aš ir girdžiu, kas... Laivas, kevrytį visai, štuka žmonių, štuka du žiūri. Ačiū jiem, jeigu ne jie, nebūtų mėjęs. Ačiū! Du, viriuks, viriuks. Nebisičiūdė. Kite rimtai. Žinai, kaip vlogas čia filmuojamas. Nu ką, ir štai dar vienas istorinis įvykis pasibaigė mano idėja. Garbinga antra vieta. Ačiū dar kartelį visiems, kurie balsavo, kurie palaikė, jaučiu kiekvieną energiją. Ir nu ką, matau, paskraidysim? Aina. Skrendam namo, ne? Nu ką, balio! Namai, namučiai! Olia, olia, sveiki! O, davai, davai, norėčiau. Centriukas kylam, vienas, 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 tikrinu, veikia, veikia. Sveiki sugrįžę, mano mėly Vuga kanalo sekėjai. Galbūt jūs ir nauji čia. Bet mes čia nemėgam, mes čia nesnaudžiam, mes čia stumam. Mes čia gyvenam. Mes čia žaidžiam žaidimą. Magnus. A Virginia ham is the best that you can eat. Don't talk about my baby, she's slender but she's sweet. Closest to the bone and sweeter is the meat. Now she'd make a good thermometer. She drank a glass of wine. She's built just like a garter snake. She climbs up like a vine. My friends tell me I'm a fool. Važiuojam
Įsilabinam su visais, aplankam draugus, šeimą, toliau judesi.